Ar šį gilų laimės jausmą išmokote iš tėvų, ar tai kyla iš jūsų? Manau, kad tai kyla iš manęs. Visada gyvenime jaučiau daug stiprių jausmų. Ir meilėje, ir muzikoje, visose gyvenimo srityse. Papasakokite, ką reiškia ir meilėje. Aš jaučiau labai daug jausmų. Kai sutikdavau merginą, sakydavau, kad labai ją myliu, tai mano gyvenimo meilė. O man buvo kokie 4 metai. Viskas man sukelia daug jausmų. Gal čia viduržemio charakteris? Taip, galbūt. Ar jums patinka skaityti knygas, pavyzdžiui, vakarais? Taip. Ar verkiate, žiūrėdamas filmus? Taip. Tai yra jums įprasta? Taip. Aš dažnai verkiu. Gal rečiau skaitydamas knygas. Daug skaitau, bet nedaug verkiu. Verkiu dažniau klausydamas muzikos ir žiūrėdamas filmus. Skaitau knygas ne tik vakarais, bet ir dieną. Turiu gerą įprotį – skaityti. Visi muzikantai grupėje nemažai skaito. Ar vėliau diskutuojate apie tai, ką perskaitėte? Taip. Pasikalbate ir apsikeičiate mintimis? Mano žmona taip pat daug skaito.